Labas vakaras, brangūs krepšinio aistruoliai. Saulėta diena, sveikiname su visais iš Kauno. Greitą krepšinį, ypatingai po varžovų klaidų, Marius Grigonis. Gal parodo ir tuos žaliai baltus veidus. Sėdinčius čia Žalgirio arenoje, Tomas Vokapas priverčia juos patriukšmauti. Dar reikia pažiūrėti, kad Žalgiris yra daugiausiai kamuolių perimanti lygos komanda. Geoffrey Lovernas primena, ką dar Žalgiris daro, turbūt vienas pačių atributų. Sunku šiandieną bus svečiam. Rokas Jokubaitis maitina Geoffrey Loverną. Žalgiris neturi Žalgirio gynybą ir toliau priverčia Skučą mesti tokius metimus, na nors tokius. Familiarumo pavardė Skučas. O čia Juventus greitas. Išpuolis taip pat ne juokai. Nu, pilasi klaidos, kaip iš sugedusio čiaupo dabar jau Juventus žaidime ir... Ir dar vienas taiklus metimas dabar... Čia Pukaitis. Tokio situacijoje, Geoffrey Lovernas. Nelabas ir nei vieno metimo, net ir tą atsiklaupus pataikęs Žygimantas Skučas. Pridėkim dar tas 9 klaidas. Na ir gausim atsakymą, kodėl Žalgiris pirmauja. Juvei apsiginti nepavyksta apskritai. Tikime, dar kartą klysta svečiai ir Tomas Vokapas. Na, paklausykit. Daug. Daug metimų net ir nelaisvų Žalgiris realizuoja. Pats Juventus kolektyvas vis dar laikosi šios. Gintautas Matulis. Ir iki 9 taškų Juventus. Ar tai taisyklių pažeidimo? Čia buvo ir Stivas Vasturija. Pataiko Augustinas Rubitas iš 3 taškų. O jų ir prasižengti negali. Lukas Lekavičius. Ir ko jau nepaiso Lukas Lekavičius. Tai įdami jų jėgas, kurių panašu, kad jau nebekibirais likę. Lukas Lekavičius į baudos aikštelę. Čia Pukaitis Skučius. Skučas. Iš viršaus. Įpusėsiant ketvirtam kėliniui, tai nėra blogas rodiklis kauniečiams, o čia 2+1 kėlinio pabaigos. Ir lengvai Ignas Vaitkus 1-1 susitvarko su savo užduotimi. Lukošiūnas atsispyrė pagundai mesti tritaškį, atiduoda perdavimą Marekui Blaževičiui ir Blaževičiui. Rubitas ir palikęs už nugaros Skučą. Pelno taškų su Jokubaitis. Akivaizdžiai nori 100 Žalgiris, Jokubaitis iš toli, pro šalį. Ir nusivylimas tribūnose, bet aišku, jis labai laikinas. Nes esminiai skaičiai yra švieslentėje, o jie net ir be 100 fiksuoja. 97-79 Kauno Žalgiris laimi šias rungtynes.